Niekas neturėtų kentėti šitame pasaulyje dėl problemų. We are soul. Mes esam sielos. We are part of you. Mes esam dalis tavęs. Please bless us. Prašau palaimink mus. Guide us. Vesk mus. And bring to us happiness. Ir atnešk mums laimę. Joy. Džiaugsmą. Light. Šviesą. Harmony. Harmonija. And all the world must be in a peace. Ir visas pasaulis and in a happiness. Turėtų būti taikoje ir džiaugsme.